Sveiki, TV3 žiūrovai. Daug šiuo metu mes kalbame apie Lietuvos kariuomenę, kaip jį pasirengusi atremti Rusijos grėsmę, jeigu kartais Putinas sugalvotų išbandyti NATO vienybę. Tačiau kaip mes esame pasirengę, kai mes kalbame apie civilinę saugą? Apie tai šiandien ir kalbėsime su vidaus reikalų ministre Agne Bilotaite. Sveiki. Sveiki. Bet ministrė, prieš pradedant pokalbį apie civilinę saugą trumpai aktualijos, nusprendėte apskųsti prokuratūrai prezidentą Gitaną Nausėdą. Kodėl? Jau komentavo truputėlį, ar ne, aš teisingai suprantu, kad jis gali pakenkti iki teisminiam tyrimui? Na, pirmas dalykas, kad esu šiuo atveju teisėsaugos pusėje, nes mes visi puikiai suprantame, kad už iki teisinius tyrimus, jų viešinimą ir detales yra atsakinga teisėsauga ir tikrai ne politikų, tai yra darbas eiti viešinti tokius dalykus ir jo lab nesuderinus, nes kaip ir minėjau ne kartą viešai, išviešinimas nelaikų gali padaryti žalą vykdomam iki teisiniam tyrimui, jeigu, pavyzdžiui, nėra baigti kažkokie tai operaciniai veiksmai. Na ir šiuo atveju, kadangi tas pats tyrimas, jisai yra tarptautinis, jame dalyvauja ne tik Lietuvos pareigūnai teisėsaugos, bet ir kartu ir Lenkijos pareigūnai, tai turiu pasakyti labai aiškiai, ką žinau šiuo metu, tai tikrai kenkia ir pakenkia pasitikėjimui tarp mūsų pareigūnų, o tas yra labai labai svarbu. Na ir pagrindinis dalykas yra, man atrodo, tikslas yra pasiekti, kad tokie dalykai nesikartotų, nes aš suprantu, kad čia yra daug diskusijų, kodėl, man atrodo labai svarbu, kad, na, tai netaptų tokia praktika, kad politikai eitų komunikuoti teisėsaugos tyrimus, nežinia, ar jie pabaigti ar ne, yra labai aiški tvarka, yra įstatymai ir jie turi galioti visiems. Nepriklausomai kokį statusą, kokias pareigas. Tikiu, bet ministrė, žiūrėkite, Duda, ar ne, Lenkijos prezidentas paskambino, pranešė Nausėdą, žinoma, Nausėdą. Čia klausimas, kaip čia dabar jau interpretuosime. Mano žiniomis aš kalbu iš teisėsaugos institucijų pusės, tikrai žinau, tikslinausi visą informaciją, kad mūsų teisėsaugos institucijos buvo susiderinusios veiksmus, buvo aiškus planas ir komunikavimas ir taip toliau. Tai kaip čia dabar atsitiko? Aš suprantu, kad kai kurie galbūt asmenys politikai tiesiog norėjo išeiti su tam tikra žinia, būti antraštėse ir matyt, tikslas buvo toks. O kas toks. Yra? Rinkimai prezidentas? Tai aš manau, kad taip, tai tikriausiai yra rinkimai, bet nepaisant rinkimų egzistuoja įstatymai mūsų pareigūnams, politikams ir yra labai yra jautrus dalykai, kas yra susijęs su ikiteisminiais tyrimais. Aš pati savo praktikoje tikrai, kadangi kuruoju teisėsaugos institucijas ir tikrai turiu informacijos apie ikiteisminius tyrimus, bet tai nereiškia, kad siekdama populiarumo einu komunikuoti apie teisėsaugos institucijų kažkokius tai tyrimus, nes tai turi būti suderinta ir tą komunikuoja teisėsaugos institucijos tada, kada galima tą daryti su leidimu kuruojančio prokuroro. Tai tos tvarkos mes turime laikytis, nes esame teisinė valstybė ir tikrai nepridaryti žalos. Šiuo atveju tikrai didžiuojosi mūsų teisėsaugos pareigūnais, kriminalinės policijos biuro pareigūnais, nes tikrai buvo padarytas didžiulis darbas ir labai profesionaliai šiuo atveju, kalbant apie šitą konkretų ikiteisinį tyrimą ir labai operatyviai buvo išaiškinti ir įrankiai ir asmenis nustatyti mūsų teisėsaugos pareigūnų, tada bendradarbiaujant su Lenkijos pareigūnais įvyko, kaip matome, ir sulaikymą šitų asmenų. Tai rodo, kad mūsų teisėsauga yra tikrai labai gerai dirbanti, pajėgi, efektyviai dirbti ir tai yra aišku signalas, nes visi puikiai suprantam, kad tai yra provokacijos iš mums nedraugiškų režimų, koordinuojamos ir jos koordinuojamos ne tik prieš mūsų šalį, bet prieš regioną, siekiant destabilizuoti situaciją, siekiant sukelti tam tikrus reiškia neramumus visuomeniai, kelti nerimą, bet kai teisėsauga labai operatyviai greitai suveikė, išaiškina, ir čia tas pats buvo ir su pačiais paminklais, kurie buvo išniekinti, tai teisėsauga išaiškina ir tai yra signalas, kad jeigu jūs bandysite tokius dalykus daryti, mes išaiškinsime ir tie asmenys bus sulaikyti. Tai yra labai stipri žinia. Kai kalbam apie Lenkijos prezidentą arba Lenkijos premjerą, jie irgi viešai nemažai kalbėjo šitą temą, tai ką darysit su šitais aukščiausio politinio rango asmenėmis Lenkijoje, irgi atskleidinėja tą informaciją? Turbūt neskūsit, ar ne, prokuratūrai? Pirmiausia, čia nereikėtų maišyti situacijų, kaip čia viskas buvo. Aš tiesiog
Noriu pažymėti, kad yra tvarka ir jos reikia laikytis. Ir šitas mano išėjimas yra dėl to, kad aš esu labai aiškiai teisėsaugos institucijų pusėje, nes mes turime užsitikrinti... O teisėsaugos institucijos pačios paprašė jūsų reaguoti, ar ne? Ar jūsų čia sprendimas? Teisėsaugos institucijos buvo labai nustebusios tokia situacija, kas nutiko. Ir noriu dar kartą pažymėti, kad pasitikėjimo prasme, ne, kas dabar buvo padaryta, tai tikrai buvo padaryta žala mūsų institucijų bendradarbiavimui. Gerai, ministrė, įspėjau iš anksto, turim nedaug laiko, pradėkim 33 minutės ir mūsų pagrindinė tema, viena iš jų, civilinė sauga. Ministrė, kaip mes esame pasirengę apsaugoti savo civilių žmonės? Jūs jau ne vieną darėt spaudos konferenciją, nemažai buvo apie tai kalbėti ir aš kaip suprantu, na, jeigu kalbam, pavyzdžiui, apie priedangas ar neslėptuves, kiek mes jų turim ir kiek galim žmonių apsaugoti, tai, na, tai situacija yra, na, taip, švelniai sakant, nekokia, nes tiesiog daug metų buvo užleista, ar ne, nieko nedaryta ir mes dabar bent kiek, pusę žmonių galim apsaugoti. Tai tikrai jūs teisingai pastebėjote, kad daugybę metų civilinė sauga buvo tokia, sakyčiau, podukros vietoje. Tai nelabai jinai rūpėjo kažkam, tai ar ministrams, ar tiems asmenims, kurie buvo atsakingi. Tai buvo tokia, na, dėl paukščiuko, sakyčiau, sritis, ne, niekas negalvojo, kad mums reikia to rūpintis ir tikrai rimtai buvo nugyventa. Ir karas Ukrainoje tikrai tos išmoktos pamokos paskatino labai greitai daryti žingsnius, kad, na, turėti aiškius sprendimus. Pirmiausia, ką mes pradėjome daryti, tai pirmiausia priedangų tinklo plėtra visiškai nuo nulio, nes mes Lietuvoje neturėjome priedangų. Tokio dalyko nebuvo ir nuo nulio mes sukūrėme priedangų tinklą ir šiandieną tame tinkle, kuris yra sužymėtas, gali pasislėpti apie 1 milijonas Lietuvos gyventojų. O kas tai yra plėtra tokia? Apie 35% Lietuvos gyventojų. Koks yra mūsų tikslas? Mes parengėme pirmiausia civilinės saugos koncepciją ir dabar jau pristatysime artimiausių metų programą, kur aiškiai esame nusimatę, kad didžiuosiuose miestuose mes turime pasiekti taip, kad 60% gyventojų turėtų galimybę pasislėpti esant pavojų, o kaimiškose vietovėse 40%. Tai tikrai turime nemažai savivaldybių, kurios jau yra pasiekusios šitą skaičių, bet yra ten tos savivaldybės, kurios dar raudonuoja, kaip sakau, dar nėra pasiekusios to rezultato. Ir žinoma, mes nesustojame, mes turime eiti ir tas procesas dabar yra dinamiškas, jis kiekvieną savaitę pildosi. Kiekvieną savaitę aš kviečiuosi pas save generolą prieš gaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento ir man pristato progresą. Progresas, kaip visa tai vyksta. Žinoma, yra klausimas, kas toliau. Tai yra klausimas, kur mes tą plėtrą darysime. Atsirado teisės aktai. Pirmas dalykas yra naujos statybos pastatams. Atsirado reikalavimas jau suprojektuoti tą priedangą su atitinkamais reikalavimais. Tas jau yra įtvirtinta įstatyme. Antras dalykas, dabar dirbame ir jau pasiekėm tam tikrą rezultatą su aplinkos apsaugos ministerija dėl renovacijos proceso. Nes renovuojant senos statybos pastatus, kas dabar vyksta, yra labai svarbu taip pat tame procese sutvarkyti rūsius, juos sutvarkyti, antras išėjimas, sutvirtinimai pačių sienų ir kiti dalykai tam, kad šitas pastatas atitiktų priedangos reikalavimus. Dar taip pat, ką esame padarę, tai yra turto bankas. Mes turime turto, ar ne, kuris yra pastatai. Tai mes inventorizavome apie 500 pastatų, kurie yra dabar turto banko, kaip sakant, diskrecijoje. Ir dabar yra procesas, kai mes peržiūrime tos pastatus, kurie tinka ir kurie netinka. Ir taip pat žiūrėsime, kaip tą galėtumėm, na, procesą užtikrinti, kad tie pastatai taip pat būtų sutvarkyti, pritaikyti ir juos būtų galima patekti. Na, bet tai yra priedangos, teisingai suprantu, tai yra priedangos, neslėptuvės. Tai žiūrėkit, aš norėčiau atskirti labai aiškiai tos dalykus. Tikrai labai gilinuosi į šitą temą ir žinau ir Suomijos patirtį, neseniai lankiausi Ukrainoje, kalbėjausi su kolegomis, nes jiem tenka, ta prasme, greituoju būdu sprendimus daryti. Tarkime, jeigu mes matome Suomijos pavyzdį, tai Suomija yra ta šalis, kuri 50 metų investavo finansus didžiulius, investavo visą tai, kad pasiruošti, kad valstybė ir žmonės būtų pasiruošę. Mes to nedarėme ir mes dabar turime padaryti dabar. Mes neturime 50 metų laiko. Man reikalingi sprendimai
šiandien ir mes ieškome greičiausių tų sprendimų. Tai nuvažiavus į Ukrainą mes matome ką? Tai yra, kad priedangos yra, jie turi priedangas, ar ne, ir tas priedangas yra suskirstę į tris grupės, tris kategorijas, kurios turi skirtingus saugumo reikalavimus. Tai mes tą patį pristatysime dabar panašų principą taip pat civilinės saugos programoje. Civilinės saugos programoje taip pat bus matyti skirtingos kategorijos tų pačių priedangų, kurios skirtingų lygmenių būtų ar ne, nes yra galbūt tokios, kurios gali apsaugoti nuo cheminių, biologinių, radiologinių ar ne tenais poveikio dalykų, taip pat, tarkim, nuo tiesioginio pataikymo, nuo skeveldrų yra skirtingos kategorijos. Bet ką noriu pažymėti? Akivaizdu taip, kad valstybė turi investuoti į priedangų tinklo plėtrą ir tas bus pasiūlyta civilinės saugos programoje modelis, finansavimo modelis, kaip mes galėsime tą tinklą plėsti visoje Lietuvoje. Bet grįžtant prie tų pačių priemonių, kas yra labai svarbu valstybėje, mano, ne tik mano supratimu, bet visa koncepcija yra tokia, kad mes turime pirmiausia užtikrinti, kad na, žmonės nebūtų laikomi tose vietose nesaugiose, bet pirmiausia, svarbiausias dalykas yra, jeigu yra jau na, kažkokia tai karinė grėsmė ar ne, galimas oro pavojus, tai kad mes žmonės galėtumėm perkelti, tai yra gyventojų evakuacija į saugias vietas. Oro gynyba. Tai yra kariniai dalykai, ar ne, kad suveiktų oro gynyba, tada mes žmonės galėtumėm evakuoti į saugias teritorijas. Ir jau paskutinis dalykas, jeigu nėra galimybės evakuoti žmonių, tada mes tos žmonės nu, turime kažkaip na, saugiai paslėpti, kad jie turėtų galimybę saugiai išbūti, kai yra pavojus jų gyvybei ir sveikatai. Tai dėl to mes turime turėti tą priedangų tinklą ir užsitikrinti jo plėtrą. Investuoti tai ir taip pat iš tų pačių Ukrainos pamokų tikrai matom, kad turime galvoti apie tą tokį centralizuotą, galbūt įsijungus oro pavojaus sistemai, kad centralizuotai atsidarytų duris, kad nereikėtų turėti fiziškai žmonių, kurie ateis ar neateis. Yra daug dalykų, kuriuos turėsime apsitarti, kas turi būti, kokie tenais būtini dalykai, medikamentai, vanduo, tas basicas, kas privalo būti toje pačioje priedangoje. Tai tikrai dirbame, nesustojame ir tikrai tikiu, kad mes turėsime proveržį šito ir jau turime proveržį, nes, kaip sakau, nuo nulio. Šiandieną mes turime iki 35%, kai kuriuose savivaldybėse jau turime jau ir tą 50% pasiektą, bet žinoma, turime nesustoti ir turime judėti toliau. Nes, o kiek pinigų skiriate tam? Kiek, pavyzdžiui, šiems metams civiliniai saugai skiriama pinigų? Aš norėčiau pasakyti, kad ką mes padarėme, mes pradėjome tikrai skirti finansavimą, ko nebuvo, ir atsirado finansavimas naujai pareigybei visiškai. Tai yra asmenis atsakingi už civilinę saugą, konkrečiai už civilinę saugą, nes mes anksčiau turėdavome... Po vieną žmogų kiekvienoje savivaldybėje, taip? Po vieną arba du, priklausomai nuo savivaldybės, ir anksčiau mes turėdavom anksčiau valstybėje civilinės saugos specialistus, bet labai dažnai matydavom, kad jiem būdavo priskiriamos dar ir kitos funkcijos. Pavyzdžiui, civilinės metrikacijos būdavo, kad ir civilinė sauga, ir civilinė metrikacija, arba ten dar kažkokios tai funkcijos primetamos. Ir aišku, kad tie žmonės nu, ne tiek įsitraukdavo į šitą temą, nebūdavo taip stipriai angažuoti, kad būtų kažkoks procesas vykdomas. Tai dabar atsirado priedangos, numatytas yra finansavimas parengties pareigūnams ir mes jau juos turime nu, daugelį, beveik visose savivaldybėse ir įstaigose, ministerijose. Jau turime iš viso 60 tokių parengties pareigūnų. Tikslas yra turėti 74, bet dabar vyksta konkursai. Ir kas bet yra labai girdėjau merų skundų, kad nesurenka, nesako nu, mažos algos, sako, žinot, neturi... Žinot, algos nėra mažos. Ir aš tikrai pasitikslinau. Ir noriu paklausti tada tokiu atveju pačių vadovų, nes čia yra vadovo klausimas. Yra priimti pakeitimai valstybės tarnybos įstatymai ir vadovui suteikta labai daug diskrecijų, ar ne, ir spręsti... Čia turiu galvoje rajonų merus. Tai aš kalbu, kad jeigu tau yra prioritetas, man atrodo labai svarbu pabrėžti. Jeigu tau, kaip vadovui, atsakingam už savivaldybę, tai yra prioritetas, ne, civilinė sauga, tu tikrai darysi viską na, ir tikrai ieškosi sprendimų ir tikrai
ieškosi specialistų ir sugebėsi rasti, nes savivaldybės didžioji dalis savivaldybė nu, tikrai randa. Turite galvoje, kad tai savivaldybių vadovų funkcija yra, ar ne, užtikrinti žmonių savo saugumą? Aš net nežinau, tai numato ir mūsų valstybės įstatymai. Kalbant apie civilinę saugą, apie priedangų tinklo, aš noriu pabrėžti, priedangų tinklo plėtra, evakuacijos planai, taip, tai yra savivaldos kompetencijos klausimai. Ir žinoma, taip yra daug, daug klausimų, galbūt nežinojimo ir mes esam pasiruošę ir mes dirbam labai glaudžiai ir organizuojam ir mokymus ir tie patys parengties pareigūnai, kurie atsiranda kaip pagalba merų ir administracijos vadovui, na prasme, rūpintis priedangų tinklo plėtra, gyventojų informatumų išvietimų, yragi evakuacijos planai, kuriuos reikia atnaujinti ir aš kiekvieną kartą nuvykusią savivaldybę, klausiu merų, administracijos vadovų, kaip pas jūs yra su planais? Ar jūs juos pasižiūrėjote? Ar tikrai pažiūrėjote, ar jie veikia? Stalčiai gal. Nu, žinot, aš kadangi savo kailių patyrusi, ką reiškia krizės ir ne viena krizė, tai žinau iš praktikos, kad reikia pasižiūrėti, neturėti tokių formalių popierinių planų, bet reikia... O merai tinkamą dėmesį skiria ar ne jūsų galva? Žinot, labai skirtingų yra situacijų ir tikrai matom labai rezultatų ir įsitraukimų, kiti galbūt nu, neturi tokio požiūrio ir na, čia matyt labai priklauso nuo tos pačios lyderystės, man atrodo, bet labai svarbu šiandieną valstybėje na, visiems nu, suvokti, kad tai čia nėra kažkokio tai politiko na, interesas ar noras kažkokio tai vat, klausimą paspręsti. Tai yra mūsų visų pareiga. Visų valdžios lygių institucijų pareiga rūpintis gyventojų saugumu. Na, bet žiūrėkit, Vilniaus miesto savivaldybė skyrė 191 tūkstantį eurų, iš jų 185 tūkstančiai beveik visi pinigai skirti darbuotojų algoms. Jokių papildomų investicijų. Na, kaip man, Vilniaus miestui, man atrodo, kad tai yra labai mažai. Žinot, mano žiniomis tikrai savivaldybė šiandien negali labai skūstis biudžetais, ne, ir tie biudžetai tikrai jų yra tikrai nemaži. Ir manau, kad tikrai čia yra klausimas taip pat, kaip sakau, prioritetų klausimas, bet aš noriu pažymėti, kad mes tikrai ateisime su civilinės saugos programa ir konkrečių finansavimo modelių. Bet savo bendrapartiečių valdo Benkunskai galėtumėt pasakyti, kad gali skirti ir daugiau dėmesio, mes ar ne? Mes esame sutarę su ponu Benkunsku, su meru Benkunsku, kad mes susitiksime ir jau rengiam šiuo metu atskirą na, tokį sostiniai civilinės saugos planą, kuris bus matyti irgi artimiausių metų pristatytas. Nes suprantam, kad sostinė yra nu, didžiausia koncentracija žmonių, didžiausias gyventojų skaičius yra daug klausimų susijusių su saugumu. Tai tas bus pristatyta ir tikrai žinau, kad šiuo metu dirba Vilniaus savivaldybės ir specialistai ir ekspertai dirba prie šito kartu su mūsų priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentu. Tai tikrai bus pateiktos konkrečios priemonės. O ministrė, dėl užbaigiant apie pinigus, radau pas jūsų internete parašyta, kad 4,3 milijono šiemet skiriama civiliniai saugai. Tiek ir skiriama? Na, čia yra kalba, čia kalba yra su etatais, bet tikrai reikėtų pakalbėti žymiai plačiau, nes tai yra... Nes man tai atrodo, kad labai nedaug, 4,3 milijono civiliniai saugai. Čia etatų klausimas, aš kaip ir minėjau, ne apie priedangas, bet apie parengties pareigūnus. Ir būtent apie šitą aspektą, šitą pareigybę, kam numatytas finansavimas, bet noriu išplėsti civilinės saugos temą. Tai ir yra galimos grėsmės susijusios su Astravu, nes Astravas yra šalia Lietuvos sienos ir tai yra taip pat civilinės saugos grėsmė ir pasirengimas yra labai svarbus. Ir noriu pažymėti, kad pirmą kartą mes turime labai aiškų planą, tai yra su konkrečiais pinigais, 90 milijonų numatyta pasirengimui ir atsparumui. Per kiek metų? Per 5 metus ir jau kiekvienais metais yra skiriamas atitinkamas finansavimas konkrečiom priemonėm, aišku, orientuojamas į pirmiausia tą 12 savivaldybių, kurios yra būtent toje teritorijoje didžiausioje rizikoje. Tai čia yra vienas dalykas. Antras dalykas yra sirenų įsigijimas vykstantis, tai mes, tarkim, dabar įsigijame apie 200 sirenų papildomai. Ir įsigijimas tai kainuoja, tie dalykai visi kainuoja ir šiandien jau turime sirenų tinklą, kuris yra, man atrodo, apie 1200 sirenų visoje jau Lietuvoje ir aišku nesustojame ir kas yra, nu, aš noriu galvoti apie tai, kas yra numatyta, tai
čia planuojam nesustoti, nes dabar tas sirenų tinklas dengia apie 60% Lietuvos. Tikslas yra, kad 75% būtų padengta su sirenomis. Taip pat yra šiuo metu rengiama programėlė, mobili programėlė. Tai yra į tą mobilią programėlę kiekvienas žmogus galės gauti informaciją, jeigu na, bus kažkokia tai incidentai įvykiai, ne tik tai tą SMS žinutę, kaip dabar gauna, bet daug plačiau apie pasirengimą, apie instruktažą, apie artimiausią priedangą, tai na, atliepiant į tas aktualijas ir iš tų, kaip sakau, Ukrainos išmoktų pamokų. Taip pat, ir čia, ministrė, žiūrėkit, dvi labai svarbios temas. Gal galim tiesiom ir sustoti. Vienas tai yra sirenų tinklas, kitas tai yra programėlė arba pranešimai apie pavojų. Kada, kaip jūs įsivaizduojat, gali bent jau didžiųjų miestų visi gyventojai girdėti sirenas? Na, pavyzdys, ar ne, kokie nors, pavyzdžiui, Vilniaus Balsių mikrorajonas, kuris yra Vilniaus miesto teritorija, ten nėra sirenų. Tai aš tą ir sakau, kad mes einame tą linkmę, tai turime dabar paskutinį metu įsigytą apie 200 sirenų, šiuo metu įsigytą, buvo visai neseniai užbaigtas pirkimas ir 200 sirenų ir mes einame tuo keliu, kad turime pasiekti, kaip sakau, 75%. O kada tai galėtų būti? Nu tai va čia dėliojamės, turime aišku planą ir kiekvienais metais papildomai tos sirenos yra diegiamos, priklausomai žinoma nuo tų vietų, kur labiausiai reikia, didžiausias poreikis, kur yra tankiausiai apgyvendinamos vietos, žinoma, ten, kur tarkim yra kaimiškos teritorijos. Jo, aš suprantu, bet sprendžiamės... tai metai čia po 5, po 10, kada čia? Mes dėliojame kiekvienais metais konkrečias priemonės ir man dabar nėra paprasta atsakyti apie konkretų rajoną, nes čia reikėtų man pasimti planą ir apie konkretų. Šiaip, pažiūrėjai miestai, kada visi galėtų turėti sirenas? Tai yra planas, kurį mes dabar darome ir dirbame kartu su savivalda šiuo atveju ir turime, kaip sakau, būti padarę vakar, jeigu taip labai atvirai, tuos visus sprendimus turime būti padarę vakar, tai na, procesas vyksta dabar. Ir tai labai dabar, gerai, kad tą pripažįstate. Aš tiesiog, na, aš konstatuoju, kokias, aš nebijau pasakyti, tai, kad tikrai civilinės saugos visa situacija Lietuvoje buvo nugyventa ir tikrai, kad tenka gaivinti ir gaivinimas vyksta dabar civilinės saugos ir mes dedame labai daug pastangų ir aš pati savo asmeninę lyderystę esu įsitraukusi maksimaliai šitą temą, nes tai yra žmonių saugumas ir yra pareiga padaryti maksimumą. O šiek tiek tada, ministrė, kaip tada galit paaiškinti, čia nebūtinai klausimas konkrečiai jūsų ministerija, bet šiaip visą vyriausybę, jeigu vyriausybė sako, kad ar ne, na ir suvokia, kad yra pavojus valstybei, tą sako ir jūsų pirmininkas Gabrielius Landsbergis, tai kodėl tada, na, civilinė sauga nėra vienas iš tų prioritetų? Ne pensijų didinimas, ne socialinių išmokų didinimas, bet sauga asmens gyvybės. Na, žinau, kad susitarime dėl gynybos yra įtrauktas ir civilinės saugos aspektas, kaip gynybos dalis. Ir na, labai svarbu, kad na, politinės partijos, politinės jėgos ne tik atšnekėtų, bet tikrai na, konstruktyviai įsitrauktų šitą procesą, nes yra labai paprasta galbūt saugumo temomis ir tam tikrą prasme spekuliuoti. Man atrodo, labai svarbus yra dalykiškas, konstruktyvus darbas. Dabar čia nelaikas yra kalbėti apie tai, kad mes kažko neturime. Dabar reikia veikti. Ir aš renkuosi veikimo kelią, konkrečius veiksmus darydama. Tai yra, kaip ir minėjau, atsirado konkreti civilinės saugos programa su finansavimu, kuriame yra numatytos kryptis. Tai yra pirma kryptis, tai yra priedangų tinklo plėtra, tai yra visuomenės informatumas, nes akivaizdu, kad turime didinti ir visuomenės pasirengimą ir žinojimą, ką kiekviena grupė žmonių, kiekvienas žmogus turėtų daryti dieną X ir tų visokių situacijų gali būti. Tai nebūtinai susijusios su karo grėsmėmis, bet yra hibridinės grėsmės, yra dėl gamtos stichijų tam tikros nelaimės ir žmonės turi žinoti ir to žinojimo tikrai nepakanka. Todėl tikrai esam nusimatę krypti ir jau dirbame su visuomenės. Tai viskas tarko, jūs labai gerai šnekate, bet vyriausybė skyrė nemažai lėšų socialiniai gerovei kelti. Ir tom tikrai gyrėsi šiais metais, kad civiliniai saugai tiek nebuvo, pavyzdžiui. Tai aš noriu ir pasakyti, na, kad mes turėjome pirmiausia susidėlioti labai aišku planą. Nes neužtenka tik tai skirti pinigų, reikia susidėlioti, kam tie pinigai bus skirti, kad tie pinigai būtų efektyviai skirti ir duotų tikriausiai na, maksimalią naudą, sukuriant efektyviai veikiančią sistemą. Tai civilinės saugos programa ir bus ta programa su finansavimu,
kur mes turėsime labai aiškias kryptis, aiškias priemonės ir konkretų finansavimą. Tai kaip jūs, kad sakėt, tai būtų gerai, kad būtų buvę vakar. Nes ar ne, mes jau turim 2,5 metų, pustrečių metų žinok, ir eina nuo didelio karo pradžios. Aš nestovėjau ir nelaukiau, kol mes turėsime civilinės saugos programą. Mes pradėjome priedangų tinklo plėtrą. Mes pradėjome. O kas tai yra plėtra? Tai yra statymas naujų priedangų, ar tai yra pritaikymas esamų pastatų? Tai aš minėjau, pirmas dalykas yra kelios kryptis. Pirmas dalykas yra identifikavimas tų objektų, kuriuos mes jau turime. Tai yra, kurie stovi ir kurie gali atitikti priedangos apibrėžimą. Tai yra pirmas. Antras dalykas, atsirado teisės aktai, kurie įpareigojo statyti naujus pastatus. Turėsiu susitikimą dabar artimiausių metų su statytojais, nekilnojamo turto vystytojais, pristatysime jiems tą civilinės saugos programą, savo kryptis, kalbėsime dėl galimų sprendimų, statant naujus objektus, tai bus irgi atskira dalis. Tai taip pat, kaip ir minėjau, tai renovacijos projektai, renovacijos proceso metu sutvarkimas pačių senos statybos pastatų ir pritaikant. Supratau. Ačiū. Apie sirenas pašnekėjom, ar ne, kad kol kas neaišku, kada mes jas turėsim, bet dirbam. Mes turime, aš norėčiau visą laiką, žinot, gauni daug tos kritikos, bet aš dažnai pasižiūriu, kaip sekasi mūsų kolegoms ten Latvijoje arba Estijoje ir matau, jeigu mes turime šiandieną apie 1200 sirenų, tai mano kolegos turi kokius 300-400 sirenų. Tai mes turime gyventojų perspėjimo sistemą ir gyventojų, aš taip irgi norėčiau daugiau aiškumo, kas yra gyventojų perspėjimo sistema, kad tai nėra vien sirenos, tai yra vienas dalykas, tai yra mobilus pranešimai ar ne į telefonus, tai yra žinutės, kurios eina per nacionalinį transliuotoją ir per radiją. Tai visas šitas, kaip sakant, sudaro vieną sistemą. Ir prie ko mes dabar dirbam, mes dabar esame susidėlioję, kad einame prie centralizuoto valdymo, kad turėti centralizuotą valdymą ir visą tą turėti pajungtą į vieną, kartu dar ir su mobilia programėle. Nes žinot, kai mes turime atskiras sistemas, krizės metu tai yra neefektyvu, tai dabar dirbame prie to, kad turėti apjungtą sistemą. Taip labai pat... gerai, o tada pranešimai, kurie irgi užminėjot, labai svarbus, ar ne? Kodėl ne visi žmonės juos gauna? Neturi ir sirenų. Dėl įvairių priežasčių, čia yra matyti ir techninės priežastis, ir būna žmonių nenusistatymai, ir, tarkim, savo mobilių prietaisų būna tas dalykas, kad žmonės nėra sudėlioję, susitvarkę savo mobilaus telefono, kad jis būtų pritaikytas gauti žinutės. Kitas dalykas, norėčiau atkreipti dėmesį, kai, pavyzdžiui, yra nusprendžiama siųsti trumpąją žinutę, tarkim, nebūtinai siunčiama į visą savivaldybę, gali būti į tam tikrą teritoriją, tai, tarkim, yra pasirenkamas plotas konkretus, kur yra siunčiama žinutė. Ir tai čia ir dėl tos priežasties gali būti, kad tu negauni. Nes... Vienis skundžiasi, kad negauna, nors ir neturėjo jos gauti. Nu, teisingai suprantu, ar ne? Čia tiesiog aš tikrai norėčiau pabrėžti, nes tikrai aiškinuosi šitos dalykus kiekvieną kartą. Ir aišku, būna klausimų susijusių ir su mobiliais operatoriais. Ir tuo, kad, sakau, patys nustatymai pa žmonės būna nepadaryti. Ir nuo to, kad, pavyzdžiui, jeigu koks nors vyksta gaisras... Tai būna taip, kad tiesiog žinutė turi gauti atitinkamai nuo toj teritorijoje, kur mes nematom pagrindo siūsti visiems Lietuvoje žinutės, kad vyksta kažkoks tai įvykis, o siunčiame ten, kad... Jo, tiesiog žmonės piktinasi, kad jeigu kartais būtų karas, o ką daryti tada? Ir jeigu žinutės negauna, ir tada yra pikta, sako, kodėl negali pagaliau paimti ir sutvarkyti su tais operatoriais, kad na, gautų visi ir viskas, kad tikrai, nebūtų jokių čia nusistatę telefonų. Na, tai čia žinokit, nu, vis tiek žmogus turės tą telefoną savo nusistatyti ir čia nieko nepadarysi techniškai matyti ir darbas dabar yra ta linkme, kad žmonės žinotų, kad jie turi pasirūpinti ir labai gerai. Labai gerai, kad vyksta dabar va tie procesai, kai mes tikriname, kai mums rūpi, ar ne, ar anksčiau rūpėdavo. Tikriausiai nelabai rūpėdavo, gausi tą žinutę ar negausi. Bet dar vienas svarbus klausimas žmonėms, ypač apie Vilnių, šnekant vilniečiams, kai vat, sako, kad rūpi ar nerūpi, tai yra evakuacija iš Vilniaus. Nes, na, ką sako karininkai, gynybos ekspertai, kad, na, jeigu vyktų kartais karas, tai Vilnius yra toj zonai, kurią galima apšaudyti tiesiog iš Baltarusijos teritorijos. Šiaip skaičiuoja, nežinau, pareigūnai,
ko reiktų ir ko prireiktų, kad Vilnius galėtų būti evakuojamas. Nes ką dažnai sakoma, kad Vilnius, sako, nėra paruoštas evakuacijai. Taip ir yra? Tai visos savivaldybės privalo turėti evakuacijos planus, jie turi būti atnaujinti. Tas yra labai svarbu ir skaičiuojama, kad didžioji dalis žmonių tikriausiai patys evakuotųsi, išvažiuotų savo transporto priemonę. Bet kalbu, įsivaizduot Vilnių, ar ne? Tai aš tiesiog dabar leiskit jums padėliosiu, kaip viskas vyksta. Ir yra paskaičiuota taip, kad 25% gyventojų reikės pasirūpinti. Tai yra žmonėm, kurie neturi transporto priemonių, žmonės su negale ir tam tikros, reiškia, socialinės grupės. Tai tuo turi būti pasirūpinta ir tam yra parengti evakuacijos planai. Pati asmeniškai skiriu labai daug dėmesio evakuacijos temai, nes kaip ir minėjau, kad tikslas yra matyti pirmiausia pervežti žmonės, įspėti ir laiku perkelti į saugias vietas, nepalikti su žmonių. Lietuvoje tokių yra? Tai aš, žinot, negaliu kalbėti iš karinės pusės, jūs turėtumėt pasikviesti kitą ministrą ir jį pakalbinti. Kvietėm, kalbėjom. Tai jūs turėtumėt jį pasikviesti, nes aišku, tai susiję, bet tai čia jau jų dalis. Mes iš savo teisėsaugos institucijų ir civilinės saugos institucijų pusės, ką turėsime užtikrinti tą procesą saugų. O kur būtų vežami iš Vilniaus žmonės? Yra, viskas, aišku, viskas priklauso nuo skirtingų scenarijų. Jeigu iš Baltarusijos turime grėsmę. Yra skirtingi scenarijai ir atsižvelgiant į tą scenarijų, jau čia yra planai, kurie nėra vieši ir aš tikrai neturiu. Tai viskas svarko, jeigu jie nėra vieši, tai ir sakykite, nevieši. Negaliu čia pristatinėti, bet tiesiog noriu pabrėžti, kad yra evakuacijos planai, jie turi būti atnaujinami, atsižvelgiant į aktualijas ir į tą situaciją ir specifiką, bet kas yra labai svarbu, kam dabar skiriu labai daug dėmesio, tai yra pratybos. Pratybos. Kad jos nebūtų popierinės? Taip, kad jos būtų iš tikrųjų ne popierinės, tas labai svarbu. Aišku, yra stalo pratybos, tai tos vadinamos galbūt popierinės, bet yra ir tos jau tos funkcinės pratybos, kai jau praktiškai gali patikrinti jau tą visą scenarijų. Tai ką mes dabar darom? Šiuo metu yra rengiamas evakuacijos pratybų sumanimas ir jisai turėtų būti suorganizuotas Lietuvoje. Aš galbūt detaliai dabar nepristatysiu, bet prie šito klausimo yra dirbama. Ir man labai svarbu tiek savivaldybių lygmenyje, tiek nacionalinių lygmenių pasitikrinti, kaip tas veikia mūsų valstybėje. Dėl to mes dirbame prie šito klausimo. Tai čia yra nacionalinis lygmuo ir kitas yra tarptautinis aspektas, tai yra Baltijos šalių regionas, mes dirbame ir prie kito aspekto, tai yra evakuacija, jeigu jinai vyktų judėjimas, tarkim, iš vienos šalies į kitą, ar ne, ta prasme, pajudėtų, tarkim, žmonės per Baltijos šalis, tai va tuos dalykus mes irgi dėliojamės, jau čia kartu su Baltijos šalių ministrais. Apie pasienį pakalbėkim, tai mums irgi atrodo svarbi tema yra. Pasienis, kaip manot, mūsų yra saugus, ar mes viską matom ir žinom, kas yra šalia mūsų sienos? Nes kodėl to klausiu? Na, įvairiausiai čia pasirodė informacijos, kad kai kurios kameros nulaužtos, pavogtos, neaišku, kur dingusios, galbūt negali būti matyti. Pirmą kartą girdžiu tokį dalyką. Ar taip gali apie būti čia kažkokio, prie Baltarusijos čia sienos? Čia jau, manau, dezinformacija kažkokia tai skleidžia. Taip nebūna. taip nebūna jūs. Aš galiu pasakyti labai drąsiai iš vidaus reikalų ministerijos pusės, kad kas susijęs su mūsų dalimi, tai yra VRM dalimi, šiandien Lietuvos pasienis yra pavyzdinis, taip kaip turi būti saugoma Europos Sąjungos išorės siena. Drąsiai sakau, padarėme per tą. Čia kuri patikslinkit, su Baltarusija ar su Rusija, ar čia abi? Tai su Baltarusija mes turime fizinį barjerą, šiaip kitokį, turime ir su Rusija fizinį barjerą, bet manau, kad aš galbūt perėsiu pakomentuodama apie tai, ką mes planuojame daryti su Rusija, bet kalbant apie sieną su Baltarusija, tai tikrai šiandien tai yra pavyzdinė Europos Sąjungos išorės sienos apsauga. Iš mūsų mokosi, atvažiuoja, kažkada buvo, kai mes važiuodavom mokytis, ar ne, ir imti pavyzdžio iš kitų šalių, šiandien pas mus atvažiuoja mokytis dirbti ir žiūri, kaip atrodo mūsų visa infrastruktūra, visi komponentai sienos apsaugos ir mes mokom, ir mes ir algoritmus veikimo pristatome ir duodam savo visos infrastruktūros
nežinau, visą modelį ir tą patį daro copy-paste kitos šalis. Ta prasme, tai šiandien tą galiu tikrai labai drąsiai pasakyti. Tai 100 milijonų investicijų ir tikrai galiu pasakyti, kad teko daug dirbti, kad mes gautumėm tą papildomą finansavimą į savo sieną, sienos apsaugą ir aišku, tam prie to prisidėjo visa situacija, migrantų instrumentalizacija, Baltarusijos tas vykdomas spaudimas, kuris iki šiol dar tęsiasi, bet mes jį suvaldėm ir tą kelią uždarėme. Ir šiandien turime fizinį barjerą, sienos stebėjimo sistemas, turime patrulio taką, kuris dabar yra tiesiamas. Taip pat labai svarbu pažymėti, tai yra dronai, antidronai ir gegužės 20 dieną pristatysime, kaip tas viskas yra daroma ir kokie pirkimai vyksta būtent dėl šito aspekto, kaip vystomi yra pas mus bepiločiai visi renginiai ir ne jų vieta AFSAT sistemoje, sraigtasparniai įsigyjami, tai čia ta viena dalis. Tai šiuo atveju aš tikrai galiu drąsiai pasakyti, kad padarėm labai daug. O sakykite, Latvija, Estija ir Lietuva ruošiasi dar labiau atvirtinti sieną, statyti bunkeriai, įtvirtinimai. Tai dabar ką pasakysiu, tai čia yra viena dalis susijusi su migracija, kontrabandos valdymu, tai tas padaryta. Antras dalykas, ką reikėtų pažymėti iš tikrųjų, tai yra susiję būtent su karinė dalimi, tai yra kontrmobilumo priemonės ir šiuo metu vyksta tam tikri darbai dėl tų pačių vietų, kur tam tikri vyksta, na, nežinau, kontrmobilumo priemonių jau dabar, kaip čia, įtvirtinimai arba procesai, jie bus pristatysime, galbūt tą apimtimi, kiek galima tą padaryti. Dirbame su krašto apsaugos ministerija šiuo atveju ir jau tas darbas tęsiasi, ne tai, kad dabar prasidėjo, bet jis yra tęsiamas, identifikavus rizikos, didžiausios rizikos vietas. Taip pat tie kontromobilumo priemonių parkai, jie turės būti užpildyti, tam tikri inžineriniai įrenginiai, kurie yra dabar dėliojami kartu su SAT ir kariuomenės, kaip sakant, bendrom pajėgom. Tai, o pasieniečiai bus apginkluoti labiau? Ką tai, sako kartais? Pasieniečiai sako, mes turim paprastą, sako, palaukit, pistoletą su keliom kulkom. Palaukit. Čia žinokit, sustokit ir nekalbėkit netiesos. Tai pirmiausia, aš turiu pasakyti, kad per visus šitos metus visi šitie ministrai, kurie kalbėjo, galbūt kalbėjo, gal nekalbėjo, bet man esant ministrai, pasieniečiai yra perginkluoti NATO standartais atitinkančią ginkluotę. Kas tai yra? Jie turėjo automatinius ginklus? Jie turėjo ginklus, kurie buvo, kaip čia pasakyti, kalašnikovai, rusiški ginklai ir mes sutarėme su premjere ir buvo skirtas finansavimas, kariuomenė pirko ginklus ir perginklavo pasienio pareigūnus. Tai aš turiu drąsiai ką automatiniais ginklais. Taip, automatiniais ginklais. Taip pat toliau mes dabar dėliojame su krašto apsaugos ministru dėl papildomos ginkluotės, sunkiosios ginkluotės pasienio pareigūnams. Taip pat trečias dalykas, mums šiandien trūksta pasieniečių, buvo šiame biudžete, dabar kuris yra patvirtintas, numatyta papildomas finansavimas 244 pareigūnams. Tam, kad jie būtų prie mūsų sienos ir saugotų mūsų sieną. Tai tikrai dirbam dėl mūsų sienos apsaugos maksimaliai ir tikrai tiek finansavimo prasme, pats finansavimas pasienio augo per visą šitą kadenciją mūsų virš 70% visą šitą laikotarpį. Tai kaip ir minėjau, Europos Sąjungos 100 milijonų ir nesustojam dabar jau tą sutvarkiam dalį, dabar dirbame prie to, kad karinė prasme sustiprinti mūsų pasienį ir kad užtikrinti mūsų valstybės saugumą. Nes jie pirmieji reaguos, ar ne? Taip, jeigu kažkas aš tą atsistink matau, aš važiuoju į Ukrainą, kalbuosiu su jų vidaus reikalų ministru ir tikrai kalbam apie tas priemonės, kurios yra reikalingos mūsų šaliai, kurios yra reikalingos mūsų pareigūnams. Ir jau kai kuriuos sprendimus esam padarę, kai kuriuos parsivežėm būtent iš jų išmoktų pamokų. Ir toliau dabar dėliojame su krašto apsaugos ministerija, su kariuomenė tą karinę gynybinę dalį.
O kaip su migrantais? Aš kaip suprantu, vis pavyko susitvarkyti, ar ne? Atremėt šitą iššūkį, kuris buvo iš tiesų nemažas, bet dar vis girdime, kad tu po keletą ten nėra tų pareigūnų, bet jų nėra daug. Mūsų laikas baigės 33 minutės, bet dar kaip visada mes turim užtęsti truputėlį, nes klausimų dar yra. Jūs netelpate 33 minutės. Aš gal ir tilčiau, bet jūs atsakymas netelpat, ministrė, nes jūs tikrai daug šnekat. Aš turiu labai daug žinių, pas mane labai daug mano. Dėl to ir nesiginčiu, bet užbaigiant apie nelegalius tos migrantus. Jų nėra daug, tačiau mes turime dar žmonių, ar ne, kurie vis dar, kaip kokia sienos grupė, jie padeda dar, ar ne, tos nelegalius migrantus dar vis pervesti. Jūs juos baudžiat? Na, čia toksai jautrus klausimas ir matyti vieni saugo sieną, kiti eina kažkaip padėti ir įsivaizduoja, kad tai padės, bet na, tiesiog nutenkam gailestauti, nes čia buvo tam tikrų daug ir debatų tarptautiniam lygmenyje ir tos kritikos. Tai šiuo atveju, man atrodo, labai svarbu padėti mūsų valstybei saugoti sieną ir netidaryti to naujo kelio, nes nu, vat tie visi tokie procesai, kai kažkas bando kažkaip, nežinau, kažkokius apėjimus, palengvinimus padaryti, nu tiesiog siunčia labai blogą žinutę. Bet tai yra ir nusikaltimas daromas tai ir labai blogą žinutę kitiems. Siunčia tikrai prastą žinutę, nes mes tikrai nu, negalim savo to leisti, negalime leisti atidaryti šito migracijos kelio, nes jeigu mes nesilaikysime principingai, nu, tikrai turėsime rimtų iššūkių. O kaip vertinate Europos parlamento priimtą Europos migracijos paktą? Ar tiesa, kad jį, kai jį priėmė, mes nebegalėsim taikyti apgrėžimo politikos? Ne, aš nežinau, iš kur čia tokie svarstymai, ten apie tai visiškai nėra kalbama, apie apgrėžimo politiką. Jinai yra mūsų valstybės, na, ką mes dabar taikome, nacionalinis sprendimas ginti savo nacionalinį saugumą. Nes noriu pažymėti dar kartą, tą visą laiką bandau paryškinti, nes egzistuoja įprastinė migracija, įprastiniai migracijos srautai ir egzistuoja instrumentalizuota migracija. Tai ir kas yra mums labai svarbu, šitame migracijos pakte pavyko vidaus reikalų ministerijai pasiekti tą rezultatą, nes tai buvo mūsų siūlymas, kad instrumentalizacija kaip sąvoka būtų įtvirtinta. Nes iki to laiko, kol čia 21 metais mes pradėjome susidurti su šitais iššūkiais, nebuvo tokio dalyko, dabar mes net nei sąvokos teisinės, nei šiaip diskursė politiniam nebuvo tokio dalyko. Tai mums pavyko tą įtvirtinti, tai ką reiškia, kad valstybei nariai atsiranda tam tikros galimybės taikyti tam tikrus principus, ar ne, tai procedūros tam tikros išskirtinės. Nu, kitaip pasižiūrima į visą šią situaciją, nes tai yra kito režimo ar šalies naudojama ataka prieš kitą šalį ir šalis turi teisę gintis. Ministre, dar turiu dar mažai klausimą apie migraciją. Jeigu galėstumėt taupiai atsakinėti, tai būtų labai gerai. Negaliu. Kodėl per jūsų kadenciją vyriausybės legalių migrantų, tai yra, bet kodėl per jūsų kadenciją padaugėjo daugiau negu trigubai Baltarusijos atvykusių į Lietuvą? Na, ne tik apie Baltarusijos piliečius reikia kalbėti, bet reikia kalbėti apie apskritai iššūkius, kuriuos mums tenka turėti, tai yra ukrainiečiai, tai virš 80 tūkstančių Ukrainos žmonių bėgančių nuo karo atvyko į Lietuvą. Tai čia yra vienas dalykas, kalbant apie užsieniečių dirbančių Lietuvoje skaičių, tai tikrai mes matome jį augantį, bet mes pateikėme tam tikras priemonės. Priemonės, kurias mes siūlome šitam procesui kontroliuoti ir jos jau pradėtos yra taikyti, tai yra pats migracijos departamentas, taiko tam tikras iš ankstinių prašymų nagrinėjimo tvarkas ir atmeta tikrai apie pusę visų šitų prašymų gauti laikiną leidimą gyventi. Taip pat tikrai sugriešinam ir klausimynai atsirado atitinkami. Ir kalbant apie mūsų patikrinimus, daroma bendrus patikrinimus kartu su policija ir darbo inspekcija, bendri reidai yra organizuojami, uždarėme pasienio kontrolės punktus, kurie sumažino srautą, tai skaičiai man yra tikrai akivaizdus. Apie 60% sumažėjo Baltarusijos piliečių kertančių sieną ir virš 70% Lietuvos piliečių kertančių sieną. Taip pat skaičius krito, tai yra tikrai nemažas. Taip pat pateikėme užsieniečių teisinės padėties įstatymo pakeitimus, kuriuos siūlome įvesti tam tikrą kvotą.
Nes turiu pažymėti, kad Lietuvoje nebuvo kvotos, nors kažkas bando sakyti, kad mes čia turėjome kvotą. Nebuvo Lietuvoje kvotos, o tai buvo iš tikrųjų ne kvota, o tas na, supaprastintas, palengvintas kelias gauti leidimą. Tai va ta vadinama kvota anksčiau buvo. Dabar mes siūlome kvotą 1,4% nuo Lietuvoje gyvenančių žmonių, ar ne, tai tas dalykas, paskui sugriežtinimai tiek patiem atvykstantiem asmenim, sugriežtinimai toms įmonėms, kurios kviečiasi atvykti, nes mes matome labai daug piknaudžiavimų, tikrai daug piknaudžiavimų ir buvo uždrausta, na, man atrodo, 38 įmonėms teikti tarpininkavimo raštus dėl tų pažeidimų. O jūs matot grėsmį iš Baltarusijų pusės, ką kiti mato, ar tai būtų politika, ar tai būtų įnimioks aspektai, sako, kad Baltarusijų tiek prisileisti Lietuvą, na, buvo klaida. Na, žinote, vienas dalykas, man atrodo, labai svarbu turėti institucijas, kurios gebėtų įvertinti ir kontroliuotų situaciją. Bet taip sako, nėra. Valstybės saugumo departamentas, jūs girdėjote, kad sako, mes sako, nepavežam tikrinti. Tai mes mažinam. Aš uždariau pasienio kontrolės punktus ir pasienio kontrolės punktai yra uždaryti. Bet jau dabar mes turime ir 60 tūkstančių Baltarusių. Tai čia vienas dalykas. Ir mes dabar matome, kad tos priemonės, kurios dabar veikia, tikrai matome mažėjantį skaičių laikinų leidimų gyventi išdavimui ir tikrai tie skaičiai krenta ir, kiek sakiau, tiek atvykstančių, tiek, ta prasme, tos priemonės, kurių mes ėmėmės, ne, tik tai, tiek tos įstatyminės, kurios inicijuojame, tiek tos administracinės, tai mes ir pasienyje labai atidžiai tikriname ir neįleidžiame. Bet dabar viskas tvarkoja, bet kaip jūs manot, prieš tai buvo klaida ar ne, kai mes dabar reikėtų šito dasigyvenom? Manau, kad labai svarbu valstybėje turėti įrankius ir institucijas, gebančias dirbti ir valdyti procesus. Tai vienas dalykas atsiranda, kaip ir minėjau, užsieniečių teisinės padėties įstatymo projektas, kuris leis mums dar geriau kontroliuoti visą situaciją. Ir klausimas dabar yra toks, nes mes turime ne tik Baltarusijos piliečius, bet turime ir Centrinę Aziją. Ir tikrai imame sprendimų ir dėl Centrinės Azijos. Tai čia, žinot, yra na, visas pluoštas tam tikrų iššūkių, ar ne? Ir nereikia kalbėti vien tik tai apie Baltarusijos piliečius ir iššūkius, bet noriu pažymėti, kad mes sustipriname migracijos departamentą ir tikrai davėme papildomai 2 milijonus finansavimą tam, kad jie galėtų atidžiau ir geriau dirbti ir kontroliuoti. O integracijos politika yra, nes mes turim pagrindę, tai yra žmonės rusakalbėje. Jūs klausite manęs, vidaus reikalų ministrės atsakingos už saugumą apie integraciją. Na, tai turėtumėt kitos ministrės paklausti. Tai ne jūsų daržas, aš suprantu, bet vis tiek yra daug žmonių, o jūsų nuomonė. Mano saugumas yra užtikrinti saugumą, tai kad keliantis grėsmę nacionaliniam saugumui nepatektų į mūsų valstybę, nebūtų praleisti, tą ir darom. Pasieniečiai neįleidžia ženklaus skaičio Rusijos ir Baltarusijos piliečių. Dėl šitų priežasčių migracijos departamentas taip pat atmeta prašymus, tai ir tikrai labai atidžiai žiūrime, kad tas, koks sakau, svarbiausias tikslas mūsų yra toks, turėti tokį skaičių užsieniečių, kurį gebėtų mūsų institucijos patikrinti, sužiūrėti. Dabar jis yra per didelis, ar ne? Tai mes dabar reguliuojame tą ir ieškome tam tikrų sprendimų, ir jos tos sprendimus darome, jau padarėme tos sprendimus, tam, kad užtikrinti tą, suprantu, ir darbo rinkos poreikį, bet žinoma, turime užsitikrinti ir savo nacionalinio saugumo interesą. Ir aš noriu pasitikslinti, neskaitant ukrainiečių, visi kiti pas mus migrantai tai yra ekonominiai migrantai, ne politiniai kažkokie, mažai. Mes turime humanitarinių, tai yra nuo režimo bėgančių žmonių skaičių. Bet jie yra skaičiuojami šimtais? Ne, apie tūkstantį aš skaičiuoju, tai tikrai ne. Iš 200 ten su viršum tai, yra apie tūkstantis tų, kurie yra humanitarinės. Man atrodo, su humanitarinėm vizom, aš tiesiog dabar turėčiau pasitikslinti, bet tas skaičius. Bet jūs, manau, jūs teisi kažkas apie tūkstantį. Apie tūkstantis, taip. Tai yra, imkim, tai yra mažiukai skaičiai. Tai yra humanitariniai bėgantis nuo režimo, tai yra karo pabėgėliai 86 tūkstančiai. Norėčiau pažymėti, kad yra tikrai nemažas skaičius ir, žinoma, yra darbo pagrindų atvykę čia migrantai, nu, darbo migrantai, ekonominiai, taip.
Supratau. Pabaigai, norėjau užklausti, kaip Jūs manot, ar mums šitie imigrantai, kurie atvykę yra darbo vizomis, ar ne, ar tai būtų Baltarusija, ar tai būtų Rusai, kurių mes irgi turime nemažai, ar turit kažkokį planą, jeigu kartais jie sugalvotų Rusijos agresijos atveju atsukti, na, nežinau, jeigu kai kurie turės ginklą, jeigu neturės šiaip kažkokiais veiksmais atsisukti prieš Lietuvos valstybę. Na, manoma juos sukontroliuoti, ar ne? Aš manau, kad tam yra mūsų tarnybos ir žvalgybos institucijos, kurios, jeigu tik tai yra informacija apie tai, kažkuris asmuo kelia grėsmę mūsų nacionaliniam saugumui, nedelsiant iš savo pusės imamės priemonių, kad toks asmuo būtų išsiųstas iš mūsų valstybės. Tas yra padaroma labai operatyviai. Kartais atsitinka ir tokių situacijų, kad na, mūsų tarnybos kažkaip nepraneša, bet mes turime tokios informacijos iš viešosios erdvės ir mes taip pat imamės nedelsiant tam tikrų sprendimų ir tada net nelaukiam kartais VSD, pavyzdžiui, sprendimo. Tai tokių situacijų atsitinka, dėl to noriu pasakyti, kad labai labai principingai žiūriu iš tos klausimus, nes valstybės saugumas yra numeris vienas. Ir o finansavimas bus didinamas, jam yra numatytas vis daugiau, kai kalbam apie... Tam ne mano sritis, aš rūpinuosi migracijos departamentu, kaip ir minėjau, per visą kadenciją augo jų biudžetas 60%, daugiau negu 60% mūsų sato irgi taip pat biudžetas augo 77%, tai na, tos tarnybos institucijos, kurios yra mūsų kuruojamos, VRM-o, tai tikrai yra na, su gerokai žengti. Grėsmės atsižvelgiam, ar ne? Ta prasme, tai žinoma, atsižvelgiant į grėsmės ir krūvius mes finansuojame ir didinam tą, kaip sakant, institucijos stiprumą. Ačiū Jums, ministrė. Prašau.